turbūt ir ne kartą įvairiose situacijose, ir ne aš vienas, ir kiti mūsų bendraminčiai sakydavo tai KGB tardytojams, ir tai būdavo galbūt ne tik tai atsakymas jiems, bet ir tai, ką mes patys savo sakydavom, nuo ko save drąsindavom, mums sakydavo, jau Brežnevo laikais ten nebuvo kažkokių kankinimų, bandydavo daugiau kažkaip paveikti įtikinėjimais mus ir kartais ir draugiškai tie tardytojai sakydavo, negi jūs manot, kad jūs čia su ta, savo kažkokių slaptų grupelių, pogrindžio spaudos, ar ten kryžių kalno atstatinėjimo veikla, kad jūs įveiksit šitą didžiulę imperiją nuo Baltijos jūros iki Ramio vandenyno Vladivostoko. Ir mes nuoširdžiai atsakydom, mes nežinom, ar mes ją įveiksim, niekas tokių garantijų mums nedavė, bet tai, kad mes priešiname šitai visai neteisybė ir tikėjimo, ir tautinių teisių varžymų ir tiesiog žmogiško orumo žeminimui, tam tiesiog uždarimui, tam SSSR aptvare, kai tu negali laisvai judėti ir keliauti. Kol mes priešiname šitam, tai pasaulyje yra truputį daugiau gėrio, yra daugiau teisingumo, nors ir lašeliu, bet daugiau. Ir dėl to verta stengtis, verta pakentėti šiek tiek. Tai prie šitą argumentą jie nelabai ką rasdavo atsakyti, nu, tikriausiai savo pagalvodavo, kad esame paskui radau savo bylose ir draugų bylose įrašyta, kad yra fanatikai, nacionalistai, religininkai ir neverta su jais prasidėti, nes tikriausiai buvo galima nujausti taip iš tų visų jų protokolų konteksto, kad jau šitie yra neperauklėjami, žinotam žinatilsi mūsų vienam iš ryškiausių rezistencinių asmenybių, kunigui Alfonsui Svarinskui, jiegi davė ir tą savo sekamojo slapyvardį, nes duodavo ir šnipams agentams ir sekamiesiems taip savo bylose slapyvardžius, neįspravimui, nepataisomasis. Nepataisomasis. Tai aš norėčiau, kunigė, paklausti apie mūsų šviesuolių poziciją, nes mūsų inteligentai juk yra, jie kūrė sąjūdį. Bet dabartinė situacija, jūs užsiminėt apie docentę Jolantą Mažylę ir žurnalistą Virgilijų Savukyną, kuriems bando užčiaupti burnas ir tie tas LRT generalinės direktorės Monikos Garbačiauskaitės Budrienės siautėjimas sulaukė reakcijos ir įvertinimo ir Lietuvos žurnalistų sąjungos valdybos, ir žmogaus teisių organizacijos. Tai irgi teikia vilties tie įvertinimai, kad, kaip sakoma, dar ne viskas yra pagulta. Taip. Bet uzurpuota, jeigu yra kas teisingai įvertina tokius cenzūros veiksmus ir užstoja persekioje. Taip, bet vis dėlto LRT, mūsų nacionalinio transliuotojo nepriklausomybę ir valdymą, užtikrina LRT tarybą, į kurią yra deleguoti mūsų iškeliausi, žymiausi visuomenės ir kultūros ir kitus ryšių veikėjai. Irgi vis dėlto šitas akibrokštai Garbačiauskaitės iš pačios tarybos ir jos, pavyzdžiui, pirmininko gerbiamo Kauno technologijos universiteto rektoriaus Eugenijos Valatkos, nepainiokęs mūsų kolega Rimo Valatka, nesulaukė ir visi taryba apsimetė, kad čia nieko neįvyko. Kaip jūs tai vertinat? Tokią poziciją LRT taryba, kuri atsakinga būtent už LRT valdymą ir jos visą, žodžiu, poziciją. Aš ten kažkur feisbuke pajuokavau tokio antisovietinio anekdoto, nes ten buvo remiamasi, kad tie visi pasmerkimai ar administraciniai baudimai buvo padaryti remiantis LRT etika, kažkokiu LRT etikos vidiniu kodeksu. Parašiau mes tokį anekdotą, sakydavom, kuo skiriasi socialistinė demokratija, sovietinė demokratija nuo paprastos demokratijos, tai atsakymas buvo taip, kaip kėdė skiriasi nuo elektros kėdės. Tai kažkas panašaus turbūt su ta tokia specifinė etika. O dėl tų mūsų žinių žmonių, tai
dėja turbūt visais laikais yra sunku plaukti prieš srovę, kai tai susiję su galimybe. Nu, aš jau taip nenoriu mąstyti taip labai materialistiškai apie tuos žinomus žmonės, kad čia dėl karjeros, uždarbio ar panašiai, nors žinom, kad ir tai žmonės veikia. Bet turbūt sunkiau yra, kad tu būsi ten viešai smerkiamas ar galbūt priskirtas prie kokių nors opozicinių maištininkų ir šito. Žmonės visais laikais privengdavo, juk, va, kai žiūrime ir tą mano minimos LSSR laikotarpį arba Sovietų Sąjungos ta, visos to meto imperijos prasme, tai tų protestuojančių, nesutinkančių su valdžios represijom arba tiesiog su tom ūkinėm nesąmonėm inteligentų ar šviesių žmonių, kaip Sacharovas ten ar Kovaliovas, ar nu, kartais skaitau tuos Sovietinės Lietuvos rašytojų sąjungos, ypač pirmųjų pokarinių metų istorijos užrašus. Prieš aišku to meto rašytojų ar tiesiog visos tautos persikėjimą jūs trys pasisakyti atrodo, nu, vienas kitas. Pavyzdžiui, Antanas Žukauskas vienuolis rašytojas bandė jau atšilimo laikotarpiu prie Chruščiovo berods reikalauti, kad būtų leidžiama lietuviams tremtiniams grįžti į Lietuvą, nepriverstinai kur nors į Kaliningrado srityje būtų siunčiami. Ir visi tą neteisybę turbūt matė to meto raštingi žmonės, kaip mes sakom, senoviškai inteligentai, bet pat drįstančių pasisakyti. Ir be abejo, paskui susilaukusių ir visokių pasmerkimų ir nemalonumų buvo vienetai. Mes šiandien jais didžiuojamės laikom, kad buvo to meto Lietuvos ar tos visos sugriuvusios imperijos sąžinės balsas tie žmonės, bet vis dėlto procentiškai jų buvo nedaug. Bet vis tiek jų veikla, jų pastangos nenusilenkti netiesai. Buvo reikšmingos ateičiai, tai noris ir dabartinę mūsų šviesuomenę padrasinti, netylėti, kad paskui prieš vaikaičius nereiktų gėdytis. Bet žiūrėkite, Monikos Garbačiauskaitės Budrienės skandalai sutapo su naujais LRT generalinės direktorijos rinkimais. Ir atrodo, buvo pati puikiausia proga išvaduoti LRT, mūsų nacionalinį transliuotą, nuo šitos personos. Ir žiūrėkite, kas įvyko. Tarytum 12 garbingų žmonių, kurie viešai yra visi garbingi, o juk balsavimas slaptas. Ir pasirodo, kad iš 12, kur nereikia prieš srovę plaukti. Slaptas balsavimas ir iš 12 tarybos narių 6 balsavo už Garbačiauskaitę. Budrienė. O po to balsavimo jie vėl išeina oriai ir vėl vaidina labai garbingus ir sąžiningus žmonės. Kaip jūs tai, kaip tai suprasti? Nu, sunku suprasti, vis tiek turbūt čia žmogaus psichologijos ar dvasios ar tų visuomeninių poelgių pasaulis turbūt vienas iš sunkiausiai suprantam. Iš tikrųjų, tarsi žmonės na, nematytų, kad vykdoma priespauda, vykdomas kitaip manančių ujimas, opozicijos nuomonių, taip, ar tiesiog asmenų neįsileidimas į viešą erdvę. Jeigu žmonėms atrodo, kad čia demokratija, ir viskas yra gerai, tai gal gaila, bet gal visuomenė dar nesubrendusi tikrai laisvėje, galbūt nesinori linkėti ir sakyti, bet gal reikia sulaukti dar didesnių išbandymų, kad būtų suvokta, jog atėjo laikas apginti savo žmogišką orumą. Apie tokius poelgius aš irgi dažnai pacituoju, tiek mano jaunystės studijų metai sutapo su Solženicino knygų pogrindiniu tų savivaidiniu paplitimu ir iš tikrųjų jos tada įkvėpė drąsų ir žavėjo, tai kažkur Gulago archipelage jisai labai taip vaizdžiai rašė apie tuos Stalino konclageriuose sutiktus buvusius komunistus,
kurie ir tenai, kaip sako, su tardytojų išmuštais dantim, sulaužytais pirštais, rinkdavosi atskirai į savo kuopeles, kaip to Žadicinas ironiškai rašo, ir tenai vienas kitam tvirtindavo, kad teisus draugas Stalinas, draugas Berija ir visa partija, ir tik tai mes čia nekaltai sėdim, o visi kiti pelnytai sėdi. Tai sakys, rašytojas klausė, ar čia ištikimybė partijai ar partiniai linijai, ar nors kuola ant galvos tašyk. Tai va kartais su mūsų šviesuomenės dalimi atrodo, kad irgi nors kuola ant galvos tašyk. Tai čia, tai vadinasi, pavergtų proto, kaip Česlovas Milošas pavadinės. Taip. Ačiū labai, kunigė, kad galėjom šiandien su jumis pakalbėti. Ačiū jums už palaikymą, iš tikrųjų, nes mes esame mušami už Irop TV. Dabar čia nukentėjo būtent dėl to, kad mes tų sąrašų draudžiamų žmonių sąrašų nepaisome. Mūsgi ten dydžia šita ponia už tai, kad čia gyvaikšto tie, kuriems negalima. Čia gyvėgėlė ateina. Už grinai kultūrinę laidą apie žymų išėjus lietuvių žurnalistą Gedgaudą. Taip. Tai čia irgi taip. Dar, sakyčiau, papildomas gėdos laipsnis, kad net ne už kažkokią ten opozicinę kritiką valdantiesiems, bet grinai už kultūros laidą žmogus nukenčia. Tiesiog atsisėdo ant tos kėdės, kur sėdėjo žmonės iš draudžiamo sąrašo. Nenusikaltėliai. Tiesiog taip, tie, kurie... Evangelijo žodžiu sakant, valgė kartu su muitininkais ir nusidėjėliai. Taip. Kunigė, Robertai, dabar visa tauta gyvena gavėnios ir velykų laukimu. Ko palinkėtumėt Op TV žiūrovams, mums ir visai Lietuvai? Na, iš tikrųjų... Turbūt vienas iš gerų gavėnios darbų galėtų būti mūsų sąlygomis ne vien tik tai koks nors formalus pasninkas, bet ir bažnyčia visada pabrėžia ir geri darbai, o vienas iš svarbiausių mūsų gyvenimo darbų tai ir yra apginti, išlaikyti savo žmogišką į orumą, netapti skundiku, netapti kitų persekiojotojų. Būti tų mažųjų, silpnųjų pusėje ir manau, jeigu ypač Dievą tikinti žmonės, krikščionys ir šiaip geros valios žmonės, šitą linkmę daugiau pajudėsime iki Velykų, tai tikrai tas laikas nebus praėjęs veltui. Dėkojame jums ir ačiū visų, kurie dabar žiūrėjo ir žiūrės vardu ir su ateinančiom šventėm jūs. Ačiū ir jums, Dieve padėk, stiprybės jums. Ačiū, kad buvot su mumis. Va, toksai pasakojimas, aš tikiuosi, kad žiūrovam buvo, man tai buvo dovana, kunigo Roberto Grigo, na, toksai sutvirtinimas, kada iš tikrųjų neviltis apima.